Visų pirma, aš galvoju, kad neturiu didelių priekaištų vyram. Lietuvos rytas gražiai kovojo, gražus toks atakuojantis puolimas. Viskas, kas priklauso, ir aukšta ūgiai buvo panaudojami ir iškart pamatė, kad gali mūsiškius paprasta ūgio persvara laimėti panaudojo. Tai aš džiaugiuosi, kad mes galėjom atsilaikyti, atsitiesti. Ir kaip sakiau, vyram nereikia su rimta komanda žaidžiant, nereikia daryti tokių neleistinų arba kvailų klaidų, sakysim, ten. Tai neišnaudojom greitas puolimas, kažkur per žemas perdamas, į kojas ten. Prarasti kamuolį besivarant, tai vidurio linijos nepraeiti, čia yra vis laik esi baudžiamas, tai nebūtų tų ten, sakysim, 10-12 lengvų taškų, būtų tokios įdomesnės varžybos žiūrovom, nors aš galvoju, kad ir taip jos buvo gražios ir dėliojimo, ir pataikymo, taip kad mano, nežiūrint į pralaimėjimą, mano toks įspūdis toks yra teigiamas, to labiau, kad mes dabar tokioj sunkioj padėtyje. Va čia Pukaitis, jis praktiškai be treniruočių išleidom ir žaidžia, sakau, parodyk, ar neužmiršai krepšinio. Tai ką daugiau galima sakyti, tiesiog džiugiuosi vyrų psichologiją ir ką jie galėjo padaryti, tą jie padarė. Kalbant apskritai apie tą priekinę liniją šiandien jūsų komandos, tai atrodo, kad Lietuvoje nesisekė, tai ypatingai gynantis tikrai daug bėdų, klaidų, kurie užuolaidų būdų metė. Čia būtent tai, kad nebuvo kampistų praktiškai, čia Pukaitis patraukus. Taip. Taip. Apie jūsų tolimus metimus šiandien tikrai neblogai pačioj pirmoj pusėj pataikė, ar Lietuvos rytas taip leido spaudėsi pačiais, ar ne, su tais tolimais metimais yra taip. Juos gali palikti laisvas, bet juos dar reikia pataikyti. Tai sakysim, žaidėm su Strasbūre, mes žiūrim skautingą, ten kažkaip nėra ką prikišti, tiem deriniam ar dar kažkas. Išeina žmogus laisvas, bet jis nepataiko. Tai, nu ką galima pakeisti, čia tiek, šiek tiek psichologijos, kad žmogui būtų didesnis pasitikėjimas ir nei to meistriškumo čia įgysi, nei prarasi. Tiesiog turėsi šansą, tu nelauk, kad tu būsi laisvas visai ten. Ir Sirutavičius tokį uždavė toną, kad išėjo, jeigu jo negesino priekį, kad ten iš šono vėjasi, tiesiog turi būti užtikrintas ir jis labai gražiai ir kiti pasijungė. Pabaigoje ir Džemaras, aš sakau, tugi žaidėjas esi, bet tu ir turi auksinę ranką, tu gali pataikyti. Tai pabaigoje kažkaip taip ėmėsi, va, tai norėčiau, kad visi kartu darytų savo darbą. Ir dideli susikautų. Ir tie atakuojantis, turint bet kokį šansą, reikia atakuoti. Čia toks yra žaidimas. Čia lygios jas nieko neduos. Čia reikia daugiau įmesti. Mekonionas per pirmą pusę pelnė 4 taškus, atrodo, per antrą 17. Kas pasikeitė jo žaidimą Lietuvos rytui? Aš galvoju, kad mes čia nepaslaptis. Čia varžovai gali dabar pasižiūrėti. Mes neturim Bičkausko. Tai jis yra antras įžaidėjas pas mus. Mes bandėm leisti ir Aroną, bet toks jau tikras įžaidėjas yra ir jisai negali žaisti. Reikia suprasti, kad Žemaras negali ištraukti, jam toks sunkus darbas, jam ir puolant sunku atsipalaiduoti, vis laikį spaudžia, čia pasikeičia, tai Loganas, tai Akagnonas ar šitas Fischeris, tai visur čia reikia aktyviai dirbti ir aš galvoju, šiek tiek jisai ten sėdo ir nedaugiau ko pakeisti, tai, bet galbūt paskirsti jėgas taip, kai mato jau pabaiga, jau finišas greitai, dar truputį susijėmė, tai truputį geriau sužaidė. O varžovus irgi taip pat reikia suprasti, kad jie yra aukšto lygio žaidėjai, dabar nesenai pasijungia, jisai turi žaisti daug geriau ir čia jeigu 4 taškus įmeta per pirmą pusę, tai čia nėra geras rezultatas. Ir jis pradėjo žaisti agresyviau, mūsų jėgos neleidžia kažką tai prieš pastatyti ir natūralu, kad jis įmeta daugiau.